Sekmadienio vakarą vakarinius ir pietvakarinius rajonus pasiekė lietaus debesys, o pietiniuose rajonuose griaudėjo perkūnija. Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos duomenimis Lietuvoje per naktį užfiksuoti 77 žaibų išlydžiai. Pirmadienis taip pat pažėrė staigmenų. Popietę Marijampolėje griaustinį palydėjo ir stambi kruša. Liūties, krušos ir smarkaus vėjo vaizdai žmonės dalinasi ir iš Vilkaviškio rajono bei Šakių. Visgi audros debesys neusibus ir pasitrauks apie 9-10 valandą vakaro. Nelis žada sinoptikai ir trečiadienio naktį. Iš giedrėjus ir vėjų nurimus kai kur gali susidaryti rūkas. Naktis bus šalta, vės iki 6 laipsnių šilumos.